surinkus dalyvauti šventųjų mišių maldoje, šiandien mūsų tautoje yra minima gedulo mirties diena, negalime sakyti, kad kažkokia šventė ar dar kažkas, tiesiog skaudžios praeities prisiminimas, kada prieš 78 metus, 3 valandą, nakties, prasidėjo sovietų vykdyti ne tik lietuvių tautos, bet visų žmonių gyvenančių Lietuvos valstybėje griebimai į Sibirą, į Gulagus, į tremtis. Aš viešpačiui žadus atidėsiu prieš visą jo tautą. Viešpačiui padėkos auką aukosiu. Ir dieną, ir naktį, o šeima girdi, tai verkia didvyrių balsai slaptingi. Oi lyla, oi lyla, oi lyla, lyla, tai verkia didvyrių balsai slaptingi. Vis linksta prie kapo šakelės pušų, lyg motina verktų savųjų vaikų.